impossible mission. Trys. Prašai, smagu lyja ili ne? Da, da. Trys kartus po 12 kartų. Bet nebūtinai greitis, ne? Nu, stavliu pečiakį. 110 čia jim. Po kiekvieno 12 kartų nuima svorį. Nes. Aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, dvylika. Mai tipo, mai koks. Gal dar nuo pieno įkuminti tą laiką? Now you can do it. Oh.